Куси-пуси. Ня-ня-ня. Куси-пуси. Ня-ня-ня. Куси-пуси. Ня-ня-ня. Куси-пуси. Ня-ня-ня. Nu, bet tavo patricijukas tai grynas, donsi. Lupikės ant akiukai, nuosiukas, krostikauliukai, smagriukas, momeniuk, žastikauliuks, kelieniai, blužnikė, plaučiukai, negaliu, skidliaučiuks, prostatikė, viskas, gryna, donsijas. Čia ne dončias vaikas. Eik tu. Ne. Eik tu. Ne. Eik tu. Ne. Ne. O tai nuo ko?